Dievo planai visada yra sėkmingi. Tai, ką Dievas suplanuoja, visą laiką gerai baigėsi. Ta prasme, jis nepatiria nesėkmės. Ir Dievas turėjo planų žmonijos istorijai, Izraelio tautos istorijai. Ir Dievas turi planų ir tavo gyvenimui. Ir jeigu tu, nu, kaip atpažinsi Dievo planą savo gyvenimui, tau nereikės melstis sėkmės, nes pačiame Dievo plane jau yra įpakuota sėkmė. Kiek iš jūsų sutiksite su manim, kad jeigu Kristus negrįž dar kokį 100 metų, tai ne vieno iš tų žmonių, kuriuos matote aplinkui, nebebus gyvųjų tarpe. Visi bus kitoj pusėje, tiesa. Mirtis yra totali. Mirti patirs kiekvienas žmogus. Bet raštas sako, kad tikintieji Kristumi krikščionis nenumiršta, jie tiesiog užmiega. Ir šventoji dvasia labai griežtai kalba, jie niekada nesuklysta. Ji nesako nei apie vieną gimusį iš naujo žmogų, kad jis mirė. Užmigo. Bet tik vieną kartą kalbant apie Lozorių, kai, nu, žodžiu, Jėzus nesusikalbėjo su mokiniais, kai mokiniai paklausė Jėzaus, kas atsitiko su Lozoriumi, ir Jėzus sakė, jis miega. Tai mokiniai sakė, nu tai gerai, tegul pamiega, jam nuo to yra geriau. Ir mokiniai nesusiprato, koks čia miegas yra. Tada Jėzus atsisuko ir pasakė, jis mirė. Bet tai čia vienintelis kartas tiems, kurie iškart nesusivokė, apie ką yra kalbama. Taigi po to, ką padarė Jėzus, sako, mirties geluonis buvo atimtas, suprantate? Jinai nebeturi geluonio, taip kad inšliaužė apie tave, jinai kažkaip, jeigu galėtų, jinai tave užgeltų mirtinai, bet nebeturi geluonės. Nes tu savo išeisi iš kūno ir tai bus kaip miegas, supranti. Tai netgi nebus mirtis, kadangi tu turi amžiną gyvenimą. Todėl nei vienam Dievo vaikui nereikia bijoti mirties. Jeigu tu turi Kristaus dvasę, mirtis norėtų, bet ji negali tau įkasti, jinai neturi kuo, geluonis pašalintas. Tu užmigsi ir atsibusi kitoj pusėje ir viskas. Ir Biblija aiškiai sako, kad yra toks dalykas, toks fenomenas, kaip mirties šešėlis. Bet ką reiškia šešėlis? Šešėlis, nu, nieko negali nužudyti, užgauti, suprantate? Jis gali tik išgąsdinti. Nu, pavyzdžiui, argi gali įkasti šuns šešėlis? Negali. Taigi, kai žmonės, kurie nepažįsta Dievo, jie iš tikrųjų turi susitikti su mirtimi, tu susitinki tik su jo šešėliu, supranti? Ji tau nebeturi valdžios. Romiečiams 5:14. Vis dėlto, nuo Adomo iki Mozės mirtis valdė net tuos, kurie nebuvo padarę nuodėmių, panašių į nusikaltimą Adomo, kuris buvo būsimoje, tai yra Kristaus provaizdis. Bet ne taip yra su dovana, kaip yra su kalte. Jei dėl vieno žmogaus nusidėjimo turėjo mirti daugelis, tai dar labiau Dievo malonė ir vieno žmogaus, tai yra Jėzaus Kristaus malonės dovana su kaupu, atiteko visiems kitiems, atiteko daugybei. Ir žiūrėkite, čia Paulius kalba tokį kaip kontrastuodamas, naudodamas kontrastą tarp Adomo ir Kristaus, tarp to, ką padarė pirmasis Adomas ir to, ką padarė antrasis Adomas arba Dievo sūnus Jėzus Kristus. Ir Paulius aiškiai pasako mums, kad žiūrėkite, tai, ką padarė Adomas, ta prasme, per jį į pasaulį atėjo mirtis ir mirties neišvengė nei vienas žmogus, kuris kada nors gimė iš tą žemę žmogaus kūne. Sako, tai buvo nusprantat, totalus poveikis to, ką padarė Adomas. Bet, sako, tai, ką davė Jėzus, ta dovana, kurią duoda Jėzus, yra su kaupu, su perteklium, ji yra nepalyginamai didesnė. Ir jinai daro nepalyginamai didesnė įtaką, negu tai, ką padarė Adomo nusikaltimas. Štai apie ką kalba Paulius. Bet žmonės labai sunkiai tai priima. Jie nesugeba suvokti, kad tai, ką padarė Jėzus, iš tikrųjų yra stipriau ir smarkiai pranoksta Adomo padarytą žalą. Žmonės nenori to tikėti. 18 eilutė. Taigi, kaip vieno žmogaus nusikaltimas, kaip per vieno žmogaus nusikaltimą, kokio žmogaus, per Adomo nusikaltimą, taip? Visiems žmonėms buvo užtrauktas pasmerkimas, visi buvo kalti padaryti. Taip vieno, kieno to vieno, Kristaus, teisus darbas, paklusnumas Dievui iki mirties, visiems laimėjo nuteisinimą, kad visi gyventų. Taigi Paulius aiškiai sako, dėl to, ką padarė Adomas, visi žmonės, kurie gimsta iš Adomo, yra nusidėjėliai. Jie turi Adomo tėvo prigimti ir prigimtis yra nusidėjėlio ir visi vaikai gimsta nusidėjėliais ir jie yra priversti nuodėmiauti, kadangi nuodėmiauti jos verčia prigimtis, jie negali nuo to pabėgti, o nusikaltimas už nuodėmę yra mirtis, taigi jie niekaip negali išvengti mirties. Atrodo, kad su mumis nesažiningai pasielgė tiesa. Tėtis prisidirbo, o visi kenčiame. Tėtis, kaip sakant, užtraukė nuodėmę, o miršta, tai kiekvienas, kuris iš jo gimė, miršta visi žmonės. Taigi, dėl vieno žmogaus nusikaltimo, visi tapo nusidėjėliais ir visi yra pasmerkti. Visi nusidėjėliai yra pasmerkti.
Ir kontrastas taip pat per vieno žmogaus teisų poelgį visi tapo išteisinti, suprantate? Visi. Kartojame namų darbus. Kaip žmogus tampa nusidėliu? Dėl to, kad blogai elgesi? Ne. Dėl to, kad gimsta su nuodėmės prigimtimi. Ir jo prigimtis jame, nu, veikia kaip programa, jinai verčia jį vienai per kitaip elgtis. Taigi, žmogus tampa nusidėliu ne todėl, kad elgesi blogai, ne todėl, bet todėl, kad gimsta su nuodėmės prigimtim. Kaip žmogus yra išteisinamas, kaip žmogus tampa teisiuoju? Žmogus tampa teisiuoju dėl to, kad Jėzus buvo paklusnus iki mirties ir vykdė atpirkimą. Ir kai žmogus priima, patikė Jėzaus darbų, jis yra išteisinamas, jisai tampa teisiuoju. Ar dėl savo darbų žmogus tampa teisiuoju? Ne dėl savo darbų. Ar dėl savo darbų žmogus tampa nusidėliu? Ne dėl savo darbų. Taigi, kaip dėl prigimties tampama nusidėliu, taip gimus iš naujo, kai tu gimsti iš naujo, tu tampi teisiuoju ne dėl savo darbų, bet dėl prigimties. Ir vienas iš didžiausių paklydimų, kuris ilgai sklando bažnyčioje, jis yra prasisunkęs į mūsų krikščionybę ir todėl daro ją tokią apgailėtiną. Krikščionybė, kurioje nėra Dievo jėgos, kurioje nėra išminties, kurioje nėra to grožio, kokiu mes skaitome šventajame rašte, todėl kad žmonėms yra įkalta į galvą, kad teisumas yra tavo elgesys. Gerai elgiesi, nu va, ir esi teisus vaikelis. Stenkis elgtis geriau, kad išlaikytum tą savo teisumą ir tada Dievas tau bus geras. Ir nei vienas iš mūsų niekada to nesugebam padaryti. Taigi yra įteikta žmonėms įkalta į galvą, kad teisumas yra tai, kaip tu elgiesi. Teisumas yra lygu tavo elgesys. Teisumas yra lygu tavo prigimtis. Ar būna taip, kad žmonės, kurie vat nėra gimę iš naujo, nusidėjėliai, taip vadina juos Biblija, kurie, kad jie gražiai elgesi, yra labai padorūs, sąžiningi, geri, mėly, aišku, kad būna. Pilna yra tokių žmonių, aš jų daug, aš jų asmeniškai daug jų pažįstu. Bet ar dėl to, kad jie taip gerai elgesi, jie pasikeičia ir jie netampa nusidėlės, nieko panašaus. Jie kaip buvo nusidėliai, taip yra nusidėliai, nepriklausomai nuo savo netgi gero elgesio. Ir aš manau, iki tol, kol įtikėjome Kristų, visi mes kažką buvome padarę gero. Kažkuris galbūt net labai daug gero darėme, labai daug darėme teisingų ir gerų dalykų, bet mes vis tiek po mirties būtume ėję į pragarą, suprantate. Ten mus būtų nutransliavusi, kaip sakant, mūsų nusidėjusi prigimtis. Nes su nuodėminga prigimtim neįmanoma patekti dangų. Danguje nėra nuodėmės. Aš nenoriu kažkaip pasakyti, kad nuodėmė yra nepavojinga, kad ji nieko nereiškia, kad galima nuodėmiauti, aš ne apie tai kalbu. Bet aš noriu, kad mes kartu su jumis suvoktume, kokią tiesą slepia va šitos rašto eilutės, nes jeigu jūs ją suvoksite, jūs pasidarysite laisvi nuo pasmerkimo, suprantate, jūs įgausite drąsą tikėti ir drąsą priimti iš Dievo. Taigi, tai kaip padarė Adomas, kai jis nusidėjo, tai taip paveikė visą žmoniją, tai turėjo tokį didelį poveikį, kad niekas negalėjo pakeisti jo prigimties, jo to vat, statuso Dievo akivaizdo, netgi patys geriausi darbai, niekas to negalėjo pranokti. Ir po to, kai Dievo sūnus arba antrasis Adomas mirė ant kryžiaus, ir raštas tai vadina paklusnumo veiksmu, paklusnumo aktu. Sako, jis buvo paklusnus kaip avinėlis iki mirties. Tai va tai, tas Jėzaus paklusnumo aktas padarė dar didesnę įtaką žmonijai, negu padarė Adomo nuodėmė, suprantate? Ir aš noriu pasakyti, kad mes kažkaip nelinkę vertinti Kristaus darbo. Mums atrodo, kad tai, ką padarė Adomas, yra rimta, yra iš tikrųjų. Va tai yra tikras gyvenimas. O ką Jėzus padarė, ai, veikia, neveikia, kažkokia čia metafizika. Bet aš jums noriu pasakyti, kad taip, lygiai taip pat, kaip Adomo prigimties nuodėmingos negalėjo pakeisti joks geras darbas. Taip? Lygiai taip pat tavo teisios prigimties, kurią tu priimi, priimdamas Jėzų Kristų, negali pakeisti joks nuodėmingas darbas. Tu vis tiek esi išlieki teisus, net jeigu tu blogai elgiesi. Nors blogai elgtis yra labai smarkiai nepatartina dėl įvairių visiems aiškiai suprantamų priežasčių. Taigi mes tapome visi žmonės, kurie gimsta iš tą pasaulį, jie neturi pasirinkimo, jie gimsta kaip nusidėjėliai, dėl to, kad nusidėjo jų protėvis. Ir lygiai taip pat visi žmonės, kurie gimsta į Dievo karalystę, kurie priima Jėzų Kristų, jie tampa tokiais pat teisiais, kaip yra Dievo sūnus, vien dėl to, kad tiki to, ką Jėzus Kristus dėl jų padarė. Tu tampi teisiu dėl Jėzaus paklusnumo. Jeigu tu priimi tai, ką padarė Jėzus, tu dėl to tampi teisiu.
ne dėl savo darbų. Todėl jokie tavo darbai, jokie tavo poelgiai neanuliuoja teisumo, nes teisumas pas tave atkeliavo dėl to, ką padarė Jėzus Kristus. Ir tu negali padaryti nieko, kad prarastum tą teisumą. Tu tiesiog gali išsižadėti Jėzaus ir viskas. Bet aš manau, kad aišku, yra skirtumas tarp to, jeigu žmogus sako, kad jis gimė iš naujo, gyvena kaip velnės, siautėja visur, suprantate. Ir tarp to, kad žmogus kartais netyčia iš nežinojimo arba dar nemokėdamas savęs nu, kažkaip prižiūrėti į puolą į nuodėmę, nu tarp to yra skirtumas, tiesa. Nes kai žmogus jau turi tą teisę prigimti, jinai jį veda visą laiką į teisumą. Žmogus nebenori nusidėti, jam yra bloga nusidėti. Aš noriu, kad mes visi kartu pagalvotume. Jeigu šiandien tu gimė iš naujo, tu priėmėjai teisumą, tu tapai teisus dėl to, ką padarė Jėzus Kristus, ir va tu ėmė ir nusidėjai, ir vėl žodžiu tapai nusidėliu. Tai reiškia, tu praradai teisumo prigimti. Jeigu mes taip galvojame, tai mes sakome, kad tai, ką padarė Jėzus Kristus, yra silpniau už tai, ką padarė Adomas, suprantate? O raštas netaip sako. Raštas sako, kad tai, ką padarė Jėzus, pranoksta su perteklium tai, ką padarė pirmasis Adomas. Na va, ir čia aš jums galiu pasakyti, eikite namo ir pagalvokite apie tai kitą sekmadienį gerai. Mums reikia labai gerai savo patiems išsiaiškinti va šitą klausimą. Ne dėl to, kad mes galėtume nebaudžiami nuodėmiauti, bet dėl to, kad mes išmoktume gyventi Dievo teisume. O sako, šventumas yra teisumo vaisius. Kai tu įsitvirtini teisume, šventumas, tavo elgesys, tavo gyvenimas, kuris atspindi šventumą, auga iš to, supranti, tai yra teisumo esančio tavyje pasekmė. Labai svarbu yra suvokti savo poziciją Kristuje. Kristuje tu esi teisusis ir raštas aiškiai sako, atsibuskite teisumui ir nebenudėmiausite. Tu turi atsibusti teisumui, praregėti, kaip sakant, pasitrinti akis iš ryto, kaip kartas atsikeli, dar nesusivoki, kas, kur, kaip, ką daryti. Tai reikia atsibusti teisumui ir sako, tu nebenudėmiausi. Ir vat būtent šitas romiečiams laiško tiesų suvokimas neišlaisvina žmonių nuodėmiauti, elgtis neatsakingai, nepagarbiai, grubiai, patenkinti savo kūniškus įgėdžius, šlovės ir garbės troškimą, ne. Jis išlaisvina žmonės gyventi drąsų tikinčioje, kuris sako, yra drąsus kaip liūtas gyvenimą. Ir jūs žinote, kad kaltės kompleksas yra visų nuodėmė iš tikrųjų motina. Kuo labiau žmogus jaučiasi kaltas, kuo labiau jam gėda to gyvenimą, kurį jis gyvena, tuo blogiau jis elgiasi. Kuo labiau smerkiamas jaučiasi paauglys, tuo labiau smeštauja, tuo labiau kvailai, įžūliai, iššaukiančiai elgiasi. Dėl tos priežasties moteriai, kuri buvo atvesta svetimaujant, jinai nebuvo prostitutė. Kai kurie kalba, kad tai buvo prostitutė, jinai nebuvo prostitutė, jinai buvo pagauta svetimaujant. Sako, ar kas nors tave smerkia moterį? Jinai pasakė nei vienas. Sako, ir aš tavęs nesmerkiu. Eik ir nebenusidėk. Žiūrėkite, kaip yra pašalinamos nuodėmės priežastis. Aš tavęs nesmerkiu. Aš tau atleidžiu. Pirmas žingsnis po to yra jėgos gyventi nenusidedant. Šiaip visuomenėje, kurioje gyvename, dažniausiai viskas yra atvirkščiai. Nenusidėk, stenkis, va tada aš tau atleisiu, tada aš tavęs nesmerksiu. Ne. Jėzaus modelis yra kitoks. Aš tavęs nesmerkiu. Aš tavęs nesmerkiu. Todėl tu gali, tu įgauni jėgų, mano atleidimas duoda tau jėgų gyventi nenusidedant. Taigi tai labai svarbu įsidėmėti šitą formulę. Pirma yra pašalinamas pasmerkimas. Aš tavęs nesmerkiu. Po to atsiranda šventas gyvenimas. Gyvenimas, kai nėra nusidedama. Ne atvirkščiai. Todėl Jėzuje Kristuje mums nėra jokio pasmerkimo. Pirmas žingsnis ir po to mes galime gyventi be nuodėmių, suprantate, kitaip nebūna. Taigi, veikia tik tai tokia formulė, tai yra Dievo žodžio formulė. Taigi, raštas kalba, kad kai mes buvome nuodėmės vergai, kai mes vergavome nuodėmiai, arba kai mes buvome visi nuodėmės kalėjime, sakė, mes buvome laisvi nuo teisumo, nu savaime suprantame, kad mes buvome susijungę su nuodėme ir mes buvome laisvi nuo teisumo. Bet dabar, sako, jūs esate padaryti teisumo tarnais ir jūs esate laisvi nuo nuodėmės. Ir kitas vertimas sako, kad jūs esate dabar teisumo kalėjime, suprantate? Jūs esate įkalinti Jėzaus Kristaus teisume ir jūs negalite iš to pasprūkti. Ir todėl jūs esate laisvi nuo nuodėmės.
Taigi pasikeitė kalėjimai. Anksčiau sėdėjot nuodėmės kalėjime ir buvote laisvi, atkirsti nuo teisumo. O dabar jūs sėdite labai nuostabiame Jėzaus Kristaus teisumo kalėjime ir esate atkirsti nuo nuodėmės. Taigi dabar jūs esate teisumo kaliniai ir galite tuo didžiuotis. Ir aš manau, čia tas vat pavyzdys su kalėjimu. Kalėjimas reiškia tai, ką, nu ko žmogus pat savo jėgom, savo darbais nu negali sugriauti. Ta prasme, iš kalėjimo yra sunku ištrūkti. Tu negali kažkaip tai, nu tai bent jau yra sunku. Tai vat kaip iš nuodėmės kalėjimo žmogus pat savo jėgom negalėjo ištrūkti. Dėl to, ką darė. Net jeigu labai gražiai elgėsi, iš nuodėmės kalėjimo jog žmogus neištrūkdavo. Ta prasme, jis ir likdavo nuodėmingas, taip? Ir lygiai taip pat iš teisumo kalėjimo tu pats savo jėgom tuo, ką tu darai, negali ištrūkti. Žmonės yra neįpratę taip galvoti ir labai dažnai mane smerkia, pradeda vėl mėtyti akmenis į mane. Bet galite mėtyti, jau patikėkite, aš sumėtytas, mėtytas, niekaip neužmėtytas. Kodėl yra svarbu tai įsisavinti? Laiškas korintiečiams aiškiai kalba, kad mūsų kova yra ne su kūnu ir ne su krauju, bet kova vyksta dvasioje ir mes turime nuversti tvirtovės, įsitikinimus ir samprotavimus. Tai reiškia, kad dvasinė kova kur vyksta? Mūsų mąstyme. Su mūsų pačiu įsitikinimais ir samprotavimais. Sako, mums reikia nuversti žemyn, nugriauti įsivaizdavimus. Spekulacijas tai yra spėlionės. Spėlionė tai yra, nu, tai nėra realus faktas. Tik spėlioja, gali būti, gali nebūti. Ir įvairius samprotavimus. Visa tai vyksta protė, pabrėšiu, ne kažkur dangui, tavo smegenyse, tavo mąstyme teisingiau. Dvasinė kova vyksta tavo mąstyme. Ir toliau Paulius rašo, kad mums reikia atvesti kiekvieną mintį prie Jėzaus Kristaus paklusnumo. Bet originaliame tekste, graikiškame tekste, taip kaip buvo parašytas šitas laiškas, yra parašyta būtent tokia formuluotė. Kiekvieną savo mintį, kuri yra tavo galvoje, tau reikia atvesti prie Jėzaus Kristaus paklusnumo. Ir kodėl šita formuluotė yra svarbi, pažiūrėkime, ką jinai reiškia. Tai reiškia, kad nesvarbu, kas tavo mintys siautėje, supranti. Ir velnės tikrai stengiasi, nu kažkaip atbaidyti tave nuo to, kad tu esi teisus šiandien, nepriklausoma nuo to, kaip tu elgiesi ir kad tu neprarandi teisumą. Ir jeigu tu to tikėtum, patikėk tavo gyvenimo vaisiai tai demonstruotų, žmonės tave žiūrėtų išsižioję, nes tavo tikėjimas būtų drąsus, tu drąsiai veiktum tikėjimą, tu drąsiai gautum iš Dievo viską, nu, ko tu prašai. Taigi, kai tavo galvoje siautėja įvairios mintis, kai yra kažkokia sumaištis, tau reikia visas mintis atvesti ir pasakyti, aš atvedu jūs prie Kristaus paklusnumo. Tai reiškia, Kristus buvo paklusnus kaip avinėlis iki mirties, todėl šiandien aš turiu Dievo teisumą, Dievas man yra geras, Dievas yra mano pusėje, Dievas manęs nesmerkia ir nebaudžia ir visi palaiminimai Abraomo per sandorą priklauso man dėl to, kad Kristus buvo paklusnus, ne dėl to, kad aš buvau ar esu paklusnus. Bet dėl to, kad Kristus buvo paklusnus. Ir net jeigu tu šiandien kažką padarai ne taip, neištisėjai žodžio, apmelavai, nežinau, išsigandai, ir tu pats save smerki, tau reikia paimti tas mintis ir atvesti prie Kristaus paklusnumo ir pasakyti savo pačiam mintis, matote, Kristus buvo paklusnus ir dėl to aš esu teisus, aš neprarandu teisumo, aš su Dievo vaikas, tėvas mane myli ir laimina, tėvo pagalba yra man prieinama, net jeigu aš ilgiuosi blogai. Visa tai priklauso man dėl to, kad Kristus buvo paklusnus, o ne dėl to, kad aš buvau paklusnus. Tai yra labai svarbu. Aš norėčiau, kad jūs užsirašytumėt, įsidėmėtumėt va šitą koncepciją, galvokit apie ją gerai, kiek kartų dienoj, kas pas jūs besusibuotų, kaip pas jūs ten sudrebėtų situacijos, kokį pasmerkimą, kokį kaltinimą jūs bejaustumėt, viskas. Dėl to, kad Jėzus Kristus buvo paklusnus, dėl Jėzaus Kristaus paklusnumo, tau priklauso viskas, kad Dievo žodis sako, ne dėl to, kad tu viską gerai padarėjai, o tu visko tikriausiai gerai nepadarėjai, ne dėl tavo paklusnumo, dėl Jėzaus Kristaus paklusnumo. Ir kiekvieną mintį reikia atvesti va prie šito nuostabaus fakto. Ir žinote, aš atvirai kalbant galvoju, kad kai mes ateisime į dangų ir turėsime laiko, pradėsime žodžiu daryti ekskursijas, pasižiūrėsim, kaip ten kur gyvena, ten kampe bus toks, žinote, namas, apie kurį yra tiesiog pastatyta angelų sargyba, asmens sargybiniai, nes ten gyvena Adomas. Nes aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris patenka į dangų, pirmiausia sako, nu aš pasakysiu tam Adomui, kiek aš per jį turėjau prisikentėti. Ir aš manau, kad Dievas yra geras ir, kaip sakant, jis sakė savo angelams įsaugoti.
Ir žiūrėkite, kadangi mes galvojam, nu Dieve, tai yra neteisinga. Vat Adomas prisidirbo, kenčia tai visi. Miršta, visi sensta, visi serga, nu ta prasme, šiaip žmonės. Visi yra paveikti nuodėmės. Bet klausyk, lygiai taip pat, jeigu galima pasakyti negražu, kad dėl to, ką Jėzus Kristus padarė, kiekvienas, kuris patiki, turi viską, ką Dievas jam duoda, supranti. Tai irgi yra tam tikra prasme negražu. Tai yra negražu, ta prasme, kad tai yra nepelnyta. Mes to nenusipelnėme. Ir žiūrėkite, aš jums galiu pasakyti, va, irgi tarp tokių pačių kontrasto principų, kas yra kabutėse negražu. Mano lygos, o jo išgydymas. Ir mes apsikeitėm vietom. Ir dėl to, kad Jėzus Kristus su manim apsikeitė vietom tada ant kryžiaus, aš galiu šiandien tikėjimu išgyti iš bet kokios lygos. O visos mano lygos buvo uždėtos tada ant jo. Mano nerimas, prislėgta širdis apsunkusi, pilna nerimų rūpesčio, pasikeitė su jo ramybė. Supranti, visi tie dalykai, kurie mane slegia, aš juos galiu mesti Dievui ir turėti jo ramybę, kuri bet kokioje situacijoje viršė bet kokią išmintį ir saugo mano mintis ir protą Jėzuje Kristuje. Apsikeitėm. Ant mano gyvenimo buvo prakeikimas už tai, kad aš gyvenau lauždamas Dievo įstatymus. O ant Jėzaus Kristaus buvo palaiminimas dėl to, kad jis, kaip žmogaus sūnus, atėjo ir įvykdė visus įstatymo reikalavimus ir jam teisėtai priklausė absoliučiai visi palaiminimą. O mes paėmėm ir apsikeitėm vietom. Tai yra, jis pasėmė mano prakeikimą ir atidavė man teisę šiandien jau gyventi Dievo palaiminimuose. Na ir pasakykite man, ar tai yra sąžininga? Ar tai yra, jeigu taip galima pasakyti, gražu? Tai yra nepelnyta, va tai yra malonė, suprantate? Ir iš tiesų, taip pat kaip mes nenusipelnėme mirties ir nuodėmės, nu, mes tai turime kaip prigimti. Taip, tai irgi mes asmeniškai nedalyvavome tame, kad mes gimtume nusidėjėliai. Lygiai taip pat mes nedalyvavome tame, kad mes turėtume Dievo teisumą. Mes tik tai galime juo patikėti, pasakyti taip ir viskas. Taigi noriu atkreipti dėmesį ir noriu, kad mes irgi tai suprastume kartu, kad tavo teisumas nepriklauso nuo tavo elgesio, supranti? Tavo teisumas nebūtinai yra išreikštas tavo elgesio. Jis turėtų būti išreikštas ir jis kažkaip būtinai yra išreikštas, bet net jeigu tavo elgesys yra kitoks, tai nereiškia, kad tu praradai teisumą, taip? Ir šiandien, kodėl žmonės ateina į bažnyčią, kodėl renkasi? Todėl, kad nori aukti tiesoje, nori aukti Dievo pažinime, bet jeigu eina į bažnyčią todėl, kad būtų išteisinti, blogai, neteisingas elgesys. Jeigu gimė iš naujo ir priėmė Dievo sūnaus teisumą, tai ar tu eisi į bažnyčią, tu būsi teisus, ar tu neisi į bažnyčią, vis tiek tu būsi teisus teisumo. O teisumas yra pagrindas, ant kurio, jeigu galima taip pasakyti, nusileidžia Dievo palankumas tau. Taigi, savo teisumo ir Dievo palankumo tu niekaip neprarasi. Jeigu tu neisi į bažnyčią, Dievas ant tavęs nepyks. Ir jeigu tu eisi sąžiningai į bažnyčią, labiau teisus tu dėl to nepasidarysi. Ir kaip malonu, kai į bažnyčią ateina žmonės, kurie mėgaujasi savo teisumu prieš Dievą, suprantate, kurie turi santykių su Dievu, kurie yra ramus bei užtikrinti jo glėbyje, ir jie ateina į bažnyčią, ir jų širdis yra atsipalaidavęs, jūs protas yra laisvas priimti ir girdėti iš Dievo. Tai yra taip puiku. Bet jeigu ateina bažnyčion žmonės, kurie nori užsitarnauti, nori tiesiog daugiau taškų, kad Dievas daugiau pliusiukų uždėtų, jie vis laikai įsitempia, vis laikai nepatenkinti, nes jie nežino, ar čia viską padarė gerai, ar čia įtiks dėl to Dievui. Nu ir atvirai kalbant, vargas bendrauti su tokiais žmonėmis. Todėl aš tau sakau, atsipalaiduok. Niekas iš to, kaip tu elgiesi, nepažeidžia tavo teisumo, supranti, ir, kaip sakant, nenubaido nuo tavęs Dievo palankumo. Atsipalaiduok visiškai. Tai, ar Dievas tau yra geras ir palankus, priklauso nuo to, ar tu esi jo sūnuje ir viskas taškas. Ir aš jau atvirai kalbant, pavargau atsakinėti žmonėms į tą patį klausimą. Nu ką jūs dabar pasakojate tokius dalykus? Tai jūs leidžia žmonėms nuodėmiauti, jūs juos skatinat nuodėmiauti. Jūs spjaudote tiesiog įvedę Dievo šventumui. Ir tie žmonės man kalba, kad jeigu va teisusis Dievo nusidėjo, jis tampa nusidėliu. Nu, galėčiau palyginti taip. Jūs žinote, kaip vyksta ta metamorfozė, kaip vikšras tampa kokonu, o iš to kokono išsilupa drugelis. Tai būtų galima pasakyti taip. Jeigu tu teisusis nusidėjai, tai vadinasi, tu atgal drugelis įlenda į kokoną ir vėl tampa vikšru. Ir taip pat kaitaliojasi, žodžiu, tai vikšras, tai drugelis, tai vikšras, tai drugelis. Nieko panašaus nėra.
Todėl kaip žmogus tapo nusidėjėliu ne dėl to, ką darė, bet dėl to, kad jo prigimtis buvo tokia. Lygiai taip pat ir teisiuoju tampama dėl prigimties pasikeitimo, o ne dėl to, ką tu gerai ar blogai darai. Taip, kad netgi negerai pasielgęs, netgi nusidėjęs, teisusis netampa atgal nusidėjėliu. Taip, mes matome, kad ir drugeliai galite nutūpti ant mėšlo, bet nuo to jie netampa iš naujo vikšrai, suprantate? Tiesiog reikia juos, kaip sakant, nubaidyti, tegul skrenda savo angelių. Ir viskas. 17 eilutė. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirtis įsivešpatavo per tą vieną, mes kalbame apie Adomą. Tai nepalyginti labiau tie, kurie su pertekliumi gauna malonės bei teisumo dovana viešpataus gyvenime per vieną Jėzų Kristų. Čia turėtų būti jūsų pati mėgiamiausia rašto vieta. Jūs turite ją išmokti mintinai, nežinau, dieną naktį pažadinti turite ją pasakyti, nes jie slepiasi toks gyvenimo raktas. Paskaitykime dar kartą. Jeigu dėl vieno žmogaus nusikaltimo, tai yra dėl mūsų protėvio nusikaltimo, mirtis įsivešpatavo per jį, visi žmonės miršta dėl to, ką padarė Adomas. Tai nepalyginti labiau, žiūrėkite, ne vienodai, bet čia kontrastas yra vatai kitai, Kristaus pusiai, nepalyginti labiau tie, kurie su pertekliumi gauna malonės bei teisumo dovaną, viešpataus gyvenime per vieną, per Jėzų Kristų. Ir žiūrėkite, kas pasakyta, nepalyginti labiau ir su pertekliumi gauname malonės bei teisumo dovaną. Taigi, dėl mūsų protėvio Adomo, nuodėmė viešpatavo visiems žmonėms, visi buvo, taip sakant, tame nuodėmės kalėjime ir visi buvo laisvi nuo teisumo. Ir mes žmonės linkę manyti, va tas tai pabaisa, žudikas, vagis, apgavikas, o aš tai toks, nu, kaip sakant, padarus nusidėlis. Nusidedu, va tik tai, kaip sakant, normos ribose, ne daugiau, ne mažiau. Bet jūs abu brangiai esat nusidėliai, jūs abu sėdite tame va nuodėmės kalėjime ir jūs abu esat laisvi nuo teisumo, suprantate, jis toli nuo jūsų, kaip rytai nuo vakarų. Ir kai žmonės taip kalba, lygindami nu savo gyvenimo, ta prasme, kad jis tai blogas, aš tai labai normalus žmogus, nu arba kažkaip panašiai. Tai žinote, panašu, tai vat, jis tai geria nuodus, kaip sakant, kokiom dozėm, aš va truputėlį, po šiek tiek. Bet nuodai veikia kaip tavo, taip ir jo kūne. Pabaiga bus ta pati. Taigi visus žmonės į pragarą varo Adomo nuodėmė, nes jie visi gimsta su nuodėminga prigimtim. Ir kai šiandien tau tenka dalyvauti laidotuvėse arba vat, kažkaip galbūt eini pro šalį, kai tu pamatai kažką gulinti karste, tu supranti, kad va tai įvyko dėl Adomo. Suprantate? Dėl to, ką padarė Adomas, šitas žmogus šiandien yra karste. Nes nuodėmės pabaiga mirtis. Kol žmonės nenusidėjo, jie negalėjo mirti, kūnas nesugebėjo mirti. Kūnas turėjo būti pažeistas nuodėmės, kad fizinis kūnas numirtų. Ir raštas aiškiai sako, kad mirtis yra Dievo priešas. Ir ačiū Dievui, kai Kristus grįš, kai jis antrą kartą grįš pasiimti mūsų, kai mes gyvensime su jo 1000 metų, valdysime šitą žemę, mes viskas, mes po to jau nebemirsime, mes nebeužmigsime, suprantate. Mirtis iš tikrųjų bus nugalėta visiškai. Mes visi turėsime tuos perkeistus šlovingus kūnus, amžinai jaunus, kuriuose nebus jokių senėjimo pasiekmių. Tai dažnate, atkris visos plastinės operacijos, grožio procedūros, jūs būsite gražus, visi mes būsime gražus, mes nepavargsime. Taigi pas tave nebus raukšlių, kažkokių tai dėmių ant odos, nebus, kaip neslinks plaukai, pas tave neauks viršsvoris, tu būsi visas tobulas, gražus, kaip ir buvai sukurtas būti, tu nesensi ir visa tai tęsis kaip amžinai, milijardus, milijardus, milijardus metų. Aš žinau, kad žmogaus protui sunku apie tai galvoti, bet tai yra tavo ateitis ir yra blaivu, bent jau žinoti šitą faktą. Todėl nereikia užmiršti, kad visą tai, ką tu matai šiandien, visą tai pasibaigs, supranti. Materija, visa materija išnyks. Ir todėl ir tie tavo rūpešiai, ir tie tavo vargai, jie irgi yra laikiniai. Retkarčiais prisimink, kad tu esi amžinas. Taigi, nepalyginamai daugiau tie, kurie su pertekliumi gauna malonės ir teisumo dovaną, viešpataus gyvenime per vieną, per Jėzų Kristų. Taigi, kas viešpataus? Tie, kurie priima. Tie, kurie priima malonės bei teisumo dovaną. Angliškai prašta tie, kurie su pertekliumi priima malonę bei teisumo dovaną. Kad ta eilutė galiotų tavo gyvenime, tu turi priimti. Ir pažiūrėkime, teisumas, sako, yra dovana.
Dovana yra dovana. Dovana yra nepelnyto palankumo ženklas. Dovana nėra atlyginimas už tavo pastangas, už tavo, nu kaip, norą įtikti Dievui ar patikti. Tai nėra alga, tai nėra prizas, tai yra dovana. Tu jos nesivertas. Tiesiog tas, kuris dovanoja, nutarė tau ją padovanoti. Žmonės bergždžiai stengiasi nusipelnyti dovanas ir niekada nenusipelno. Nežinau, ten aukoja pinigus, sąžiningai atlieka visas religinės praktikas, pasninkauja, nustengiasi, ta prasme, iš tikrųjų daryti, ką gali ir net ko negali, bet jie dėl to negauna dovanos, suprantate? Dovana yra dovanojama, dovana priklauso nuo dovanotojo. Ir iš tikrųjų tiek, nu, priimti ir gauti yra toks paprastas dalykas. Nu, ką reiškia, ištiesti rankas ir paimti, taip. Taigi tas, kuris tau dovanoja dovaną, galbūt jis jam pusę metų dirbo, taupė pinigus, kad tau vat kažką nupirktų tokio brangaus, o tau tiesiog reikia ištiesti rankas ir priimti. Ir daug Dieve nepamiršti pasakyti ačiū. Taigi, tavo teisumo dovana, tai Jėzus Kristus dėl jos dirbo, suprantat, jie su tėvu sugalvojo planą. Jėzus jį įvykdė, visą tai jis padarė, o tau tai atiduoda kaip dovana. Tau reikia tiesiog ištiesti rankas, priimti ir daug Dieve būti dėkingu. Taigi, nors Jėzus teisumą ir išgelbėjimą parūpino kiekvienam žmogui, realiai šitame gyvenime juo naudojasi ir dėl to viešpatauja tik tai tie, kurie tai priima, ne kiekvienas. Ir taigi, čia pasakyta nedviprasmiškai, kad tie, kurie priima apšiai malonę ir teisumo dovaną, nepalyginami labiau viešpatauja šitame gyvenime per Jėzų Kristų. Šitame gyvenime, ne danguje, ne tame, kas bus, bet šitame gyvenime, dabar, kol tu gyveni gyvenime. Ir kai tu pasižiūri aplinkui savo brolius ir sesės krikščionis, nu nesimato, kad čia taip jau daug krikščionių viešpatautų šitame gyvenime. Na, apsižvalgykite aplinkui, kur tie viešpataujantys karaliai, kur tie valdovai, kur tie, kurie įsakinėja aplinkybėms, kurgi jie. Žiūrėkite, kaip dėl to, ką padarė Adomas, mirtis viešpatavo. Ta prasme, buvo, mirtis buvo totalus viešpats, nebuvo žmogaus, kuris būtų galėjęs išvengti mirties, taip šitoje žemėje. Dievas numatė, tai yra Dievo noras, tai yra Dievo valia, kad šiandien tu, jeigu tu priimi Jėzaus Kristaus teisumą, kad tu viešpatautum šitam gyvenime kaip karalius, viešpatauja viešpats, viešpats yra aukščiausia valdžia. Ir dar, jo nuomonė, tu turėtum viešpatauti nepalyginti daugiau, negu mirtis viešpatavo, supranti? Tai yra Dievo valia tam, kuris priima teisumą. Ir taigi, kadangi mes realiai apsižvalgę ne taip jau daug ir matome tų viešpataujančių krikščionių, reikia pagalvoti, kodėl. Taigi čia yra tam tikros sąlygos. Ne kiekvienas gali viešpatauti, bet viešpatauti šitame gyvenime gali tik tai tie, kurie visų pirma priima parašytą malonės perteklių, malonės su pertekliumi ir teisumo dovana. Jeigu krikščionis laiko save nevertu priimti Dievo malonė su pertekliumi ir teisumo dovana, apie jokį viešpatavimą kalbos negali būti. O kai tu tai priimi? Tu priimi, sakydamas, Dieve, taip aš sutinku. Tavo sūnus mane išteisino, taigi aš esu Dievo teisumas Jėzuje Kristuje. Ir kai kurie netgi tikintieji sako, nu kaip tu čia taip gali apie save kalbėti taip drąsiai? Aš esu Dievo teisumas Jėzuje Kristuje. Kas duoda pagrindą tokiom kalbom? Jėzaus auka duoda pagrindą. Todėl, kad ant kryžiaus žmogus su Dievu apsikeitė vietom. Tavo nuodėmės, tavo nuodėmingumas buvo uždėtas ant Dievo sūnaus, o Dievo sūnaus teisumas, nu buvo, jeigu galima pasakyti, nuvilktas ir dabar yra užvilktas ant tavęs. Va taip tu ir gavai, niekaip kitaip. Bet žmonės tau sakant, tu irgi tu esi vertas būti Dievo teisumu. O Jėzus buvo ką vertas tapti nuodėmę? Aišku, kad nebuvo vertas. Tiesiog jis tai pasirinko. Lygiai taip pat aš nesu vertas būti Dievo teisumu, aš tai tikėjimu pasirenku, aš tai priimu dėkingumu. Tai yra tas didysis apsikeitimas, kuris įvyko Golgotoje ant kryžiaus. Ir kai mūsų viešpas kabėjo ant kryžiaus, priėmęs mūsų nuodėmingą prigimtį ir užsikrovęs ant savęs mūsų nuodėmes, Dievas kaip su juo elgėsi? Kaip su nusidėjėliu? Elgėsi taip, kaip elgiamasi su nusidėjėlės, jis jį baudė.
Todėl šiandien, kai tu, kaip sakant, užsidedi, apsivelki Dievo sūnaus teisumu, kaip Dievas elgesi su tavim, kaip su savo paties vaiku, kaip su savo paties sūnumi, jis tave laimina, jis tave myli, jis tau padeda, jis yra tau geras. Ir ne taip seniai skaitydamas Izaijo pranašystę, tą vietą, kur kalbama, kad jo kirčiais arba jo žaizdomis mes buvome išgydyti, aš galvoju apie ją ir aš supratau, kad juk viskas įvyko ant kryžiaus. Mūsų išgydymas įvyko ant kryžiaus, mūsų atpirkimas įvyko ant kryžiaus. Sako, jis nusinešė mūsų sielvartus, skausmus, kur ant kryžiaus, tada, taip. Ir aš visą laiką galvodavau, kad jo nugara buvo išvagota būtent romėnų rimbais, taip, jis buvo, jo nugara buvo išplėšyta iki kaulo dėl romėnų kirčių, bet iš tikrųjų tai buvo tas laikas, kai Dievo sūnus buvo baudžiamas, nes jis priėmė ant savęs ir nuodėmę, ir mūsų žmonių ir mūsų visų žmonių nuodėmes. Pats Dievas jį baudė, suprantate? Dievas jį baudė kaip nusidėjėlį. Tėvas niekada nebaudė sūnaus. Tai buvo Dievas, kuris baudė nusidėjėlį. Ir vienintelį kartą ant kryžiaus Jėzus pasakė, nebe tėve, bet dieve. Taigi bausmės metu jį baudė Dievas. Dėl to, kad Dievas niekada nebebaustų mūsų. Ir tai vyko būtent tuo metu, kai jis buvo atnašaujamas kaip auka už nuodėmę. Ir žinai, aš tau galiu pasakyti, kai tave muša, kai tave baudžia Dievas, tai yra daug baisiau, tai yra daug skaudžiau, negu kai tave muša romėnai savo rimbais, kurių galose, kaip žinote, buvo tokie geležiniai trikampiai ir būtent jie tada plėždavo iš žmogaus kūno mėsą gabalais ir nuo to žaizdos dažniausiai būdavo ir mirtinos. Bet kai baudžia Dievas, tai yra baisiau, tai yra sunkiau, tai yra skaudžiau. Ir va būtent tomis žaizdomis, kai Dievas nubaudė jo kūnę nuodėmę, va tomis žaizdomis mes ir buvome išgydyti. Ir Izaijo pranašystė aiškiai pasakyta, kad jis buvo Dievo ištiktas, suprantate? Ne tik žmonių rankom, jis buvo paties Dievo ištiktas, nes jis tapo nuodėmę. Be abejo, kad jo kūnas įsijautė ir tos romėnų kirčius tą bausmę savaime suprantama, kad jis dėl to kentėjo. Bet aš noriu pasakyti, kad tuo metu vyko jo kaip aukos atnašavimas. Tai nebuvo vien tik tai, kad jį kankina ir baudžia žmonės. Tuo metu vyko dar ir Dievo bausmė. Nes raštas kalba, jis buvo paties Dievo ištiktas. Taip ir būtent čia Isaijo 53:10 ir sako, kad viešpačiu Dievui patiko, tai buvo viešpaties Dievo valia sudaužyti jį. Tai yra, Jėzų Kristų taip, uždėti ant jo kančią, priversti jį kentėti. Kad jis, tai yra Jėzus, atiduotų save kaip auką už kaltę arba atpirkimą už nuodėmes. Jis pats taptų auką, čia vat būtent, kai Kristus buvo ant kryžiaus atnašaujamas kaip auka už mūsų nuodėmę ir už mūsų kaltę. Ir sako, kad jis, Kristus, matys savo dvasinės atžalas, tave ir mane, taip? Ir sako, ir jo dienos bus labai ilgos, jis gyvens amžinai, jo dienos bus prailgintos. Ir jo, tai yra Kristaus Mesijo, kenčiančio Mesijo, rankomis, Dievo valia bus sėkmingai įvykdyta, jam pasiseks tai, ką jis daro. Ir aš vėl noriu, kad jūs pamatytume tą kontrastą ir tą vat būtent apsikeitimą, kad Dievo sūnus apsikeitė su žmogaus, su žmonių sūnumis savo gyvenimais. Mums reikėtų tai matyti. Nes tai būtent tas dalykas, tas veiksmas, kuris įvyko dvasioje. Žiūrėkite, raštas kalba, kad Jėzus buvo tas Dievo numylėtas sūnus, mylimasis. Dievas sako, štai mano sūnus, kuriuo aš gėriuosi, suprantate? Tai buvo tėvo pasigėrėjimas, jo meilės objektas. Ir žiūrėkite, visą nešvarą, visą nuodėmės siaubą, purvą, jisai užkrauna ant to, kurį myli labiausiai. Nes tas, kurį jis myli labiausiai, Dievo sūnus, pats laisvą valią sutiko tai padaryti dėl mūsų. Ir aš noriu jums pasakyti, supraskite, kaip Dievas jūs myli. Jėzus, mylimas Dievo sūnus, Dievo akių, kaip sakant, pasigėrėjimas, Dievo džiaugsmas. Dievas ant jo visą tai užkrovė, Dievas jį patį nubaudė, dėl to, kad tu nebūtum baudžiamas, supranti? Štai koks yra Dievo požiūris į tave. Štai kokia yra Dievo meilė tau, apie tai reikia galvoti. Ir iš tikrųjų tas vat būtent visas asmenybės pasikeitimas įvyksta, kai mes suprantame, kas įvyko mūsų dvasioje. Ir kai mes nenusidedame, nepasirenkame nusidėti ir netgi nenorime nusidėti dėl to, kad mes mylime Dievą,
kad mes vertiname Jėzų Kristų, suprantate? Nu, vienas dalykas yra, kai tu, sakysime, nesvetimauji, ten nepaleistuvauji dėl to, kad, sakysime, niekas tau nepatinka, kad tavo akivaizdoje nėra žmogaus, kuris tave gundytų, ar galbūt tu nesi tas, į kurį kas nors kreipia dėmesio. Tai čia vienas dalykas, dėl ko tu nenusidedi. Bet kitas dalykas yra, kad tu saugai save nuo nuodėmės dėl to, kad tu myli Dievą. Supranti, kas yra? Dėl to, kad tu vertini Dievą. Tu vertini tik, kas dėl tavęs padarė. Dėl to, kad jis pats tav yra brangus, nes tu supranti, koks tu esi jam brangus. Va čia yra jau kitas dalykas. Tai liečia mūsų širdį, o Dievas nori širdies. Dievas yra širdies Dievas. Dievas žiūri ne į elgesį, Dievas žiūri į širdį. Jis tave vertina pagal širdį. Ir jeigu tu ten dantis sukandęs, save valdai, save kažkaip ten bandai sureguliuoti, kad tu nedaug Dieve ten nenusekiuotum paskui tą gražią moteriškę, kurią tu pamatai gatvį, kad nepultumėt ten skambinti, kad ten. Bet jeigu tu apie galvoji nuo ryto iki vakaro, tai yra vienas dalykas. Bet kitas dalykas, ir jeigu tu taip myli Dievą, jis tau toks yra brangus ir artimas, kad tu nenori nieko, kas galėtų jį nuliūdinti, įžeisti. Ir supraskite, yra labai daug žmonių, kurie niekada nenusideda, niekada nesvetimauja, niekada nepaleistuvauja, bet niekada nemyli savo žmonos ar vyro, su to nesuprantate. Ir kaip Dievas žiūri tokią santoką, išorėje viskas kaip ir gerai, o viduje tuščia, viduje nėra meilės. O viduje tas žmogus gal išsigalvoja visokius variantus, kad save nuraminti. Ir Dievas vertina viską pagal širdį. Ir aš manau, kad laikas nuo laiko būtina sugrįžti prie to, kas įvyko ant kryžiaus, ir vat patikrinti save. Ar tu supranti, kad visa tai, kas ten vyko, buvo dėl tavęs? Todėl, kad Dievas tave myli, kad tu esi brangus. Kad jis gailėjosi tavęs, kad tavęs nereikėtų bausti. Supranti? Nes tu niekada nebūtum ištvėręs tos bausmės. Ir labai daug metų skaitydama šitą rašto vietą, kur pasakyta, kad Dievui patiko, Dievas norėjo nubausti sūnų, jį ten sudaužyti, to, kas vyko ant kryžiaus, aš nesuprasdau, ką reiškia patiko, kad Dievas norėjo tai padaryti, savo mylimą sūnų. Ir toliau taip pat pranašas Izaijas kalba, sako, kad Jėzus, matydamas prieš save padėtą džiaugsmą, pasirinko savo valia, iškentėti tai, ką jam reikėjo iškentėti. Jėzus matė džiaugsmą, kuris jo laukė. Ir kas tas džiaugsmas? Buvome mes, jo dvasiniai palikuonis, suprantate? Tai reiškia, kad tėvas savo valia nubaudė sūnų. Nes raštas sako, kad tuo metu, kai tai vyko ta bausmė ant kryžiaus, jis nebuvo panašus į žmogų. Tai buvo tiesiog kažkoks gabalas. Ir tikrai jokia, kaip žmogiškos bausmės fizinės negalėjo taip sudarkyti. O Jėzus sakė, matė su džiaugsmu ateitį, matė, kuo tai baigsis. Supraskite, kas buvo tas džiaugsmas, tu buvai tas džiaugsmas. Visa tai vyko tik dėl to, kad Dievas tėvas ir Dievas sūnus, jie mylėjo tave. Ir aš manau, kad kol gyvenam šitoje žemėje, mes taip gal ir nesuvoksime Dievo meilę sau, bet jau nors tiek, kiek galime. Jis greičiausiai, kaip vos nesu džiaugsmu, ėjo mirti ant kryžiaus, nes matė, kuo tai baigsis. Jis tai padarė savo noru, dėl tavęs. Ir aš tas aiškiai sako, kad sūnus nieko nedaro iš savęs, bet visada vykdo tėvo valią. Taigi tėvo valia buvo, kad jis galėtų tave mylėti, supranti, kad tu būtum atpirktas. Tai atsiveria tavo akis, pamati, kaip labai mylimas tu esi, supranti, kaip labai tu esi mylimas. Ir taigi vėl, jeigu kas nors tau užduos tą klausimą, kas tu toks esi, kad čia galvotum, kad čia esi Dievo teisumas. Taigi tu nesi vertas. Taip, aš nesu vertas. Jėzus nebuvo vertas tapti nuodėmė vietoj manęs. Lygiai taip pat ir aš nesu vertas tapti jo teisumu, bet aš su dėkingumu priimu tai, ką jis dėl manęs padarė, nes aš žinau, kaip labai jis mane myli. Ir būtent, kai kabėdamas ant kryžiaus, Jėzus šaukė, mano Dieve, kodėl tu mane palikai, jis pirmą kartą vadina Dievą Dievu, nebe Tėvu, nes jis prarado savo santykį su Tėvu, mylintis Tėvas nebaudžia. Baudžia teisingas Dievas nusidėlį, jis įvykdo tiesiog teismą. Ir tuo metu tai vyko dėl to, kad Jėzus buvo atskirtas nuo tėvo tam, kad tu turėtum santykį su tėvu ir niekada jo neprarastum. Tau niekada gyvenime nebereikės šaukti, Dieve, Dieve, kodėl tu mane apleidai, Tėve, Tėve, kodėl aš tavęs nerandu, kodėl tavęs nesutinku, to niekada nebebus. Jėzus buvo atskirtas nuo tėvo, kad tu įgytum tėvą, supranti? Taigi dar kartą pakartosiu, kai Jėzus
prisėmė ant kryžiaus nuodėmingą žmonių prigimtį ir pasėmė ant savęs visas žmonių nuodėmes, Dievas su juo elgėsi kaip su nusidėliu, jis jį baudė ir jis mirė, kaip turi mirti nusidėlis. Kai tu tikėjimu prieimi Dievo sūnaus teisumą, Dievas su tavimi elgėsi kaip su savo sūnum, kaip su Dievo teisiu, supranti? Tai reikia žinoti. Ir kaip gerai, kad Dievas nėra kaip žmogus. Jis nemelagis, ta prasme, ir jis, jeigu duoda dovaną, jis jos neatsima atgal. Sako, Dievo dovanas ir pašaukimas yra neatšaukiami. Tai reiškia, kad Dievas tau davė dovaną, sakysime, jos sūnaus teisumą, bet tu elgiesi kaip paršas ir Dievas, nieko gero iš jo nebus, atimsi atgal dovaną. Dievas taip nedaro. Jis neatsima savo dovanų. Ir aš manau, kad šita tiesa labai gražiai jinai matosi būtent Izraelio tautos kontekste. Kai Dievas pažadu išsirinko tautą, kuri gims iš Abraomo, iš Izaoko ir iš Jokūbo, taigi jis tą tautą išsirinko ne todėl, kad jie buvo geručiai, kažkokie labai tvarkingi, labai sąžiningi, labai padorus, nieko panašaus, jie tokie ir nebuvo, atvirai kalbant. Dievas išsirinko juos dėl savo paties gerumo, tai buvo jo valia. Pasakysime taip, jo pašaukimas Izraeliui kaip tautai buvo jo dovana Izraeliui. Ir žmonės dažnai piktinasi, nu prie ko čia tas Izraelis yra pašauktoji tauta dabar išrinktoji, o ką kitų nėra žmonių, geriaugi gyvena, padaresni žmonės ir taip toliau ir dar visaip kitaip. Bet Dievas pasėmė būtent, nu kaip sakant, bet ką, kad parodytų, kaip gali gyventi žmonės, kurie yra priklausomi nuo jo ir kuriuos jis laimina. Dievas norėjo tautos, kuri sako, nėra panašiai kitas tautas, kuri gyvena būtent priklausydama nuo jo, kad visos tautos matytų, koks geras ir patikimas ir dosnus yra Dievas. Ir šiaip Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų, kad nei vienas nežūtų, kurie tiki jį. Neparašta, kad Dievas taip pamilo Izraelį. Dievas pasauliu rūpinasi. Bet tas sūnus, per kurį Dievas gali išgelbėti pasaulį, būtent atėjo iš Izraelio tautos, jis gimė iš tos tautos. Ir Biblija aiškiai kalba, kad jūs būsite persekiojami dėl teisumo. Ir va tas teisumas, ypač Naujojo testamento kontekste, visada yra ne darbai, bet prigimtis. Taigi jūs būsite persekiojami dėl teisumo, jūs būsite persekiojami dėl teisios prigimties, o ne dėl to, ką darote. Ar tavo elgesys, ar tavo veiksmai svarbus? Be abejo yra svarbus. Bet veiksmai ir ilgesys yra tik pasiekmė to, kas yra šaknis, o šaknis būtent yra prigimtyje. Elgesys ir veiksmai yra tik pasiekmė, vadinasi, į juos nereikia kreipti dėmesį, suprantate? Jie yra natūrali pasiekmė, kuri atsitinka. Kreipti dėmesį reikia į šaknį, nes kokia šaknis tokia ir vaisiai bus. Na žiūrėkite, jeigu, sakysime, gyvena pora, taip susituokusi. Ir žmona vyrui surašo sąrašą. Pirmas dalykas, ryte atsibundi, išsiplauni dantis, pabučiuoji mane, vakare grįžti pro duris, pabučiuoji mane vėl ir taip toliau. Ir jeigu taip elgtųsi pora, jūs suprastumėt, kad kažkas yra ne taip su jų santykiais, tiesa. Nes jeigu vyras myli žmoną, jam nereikia parašyti raštelio, kad jis ją turėtų bučiuoti. Jis pats ją bučiuoja, jis ją pastebi, jis kreipia dėmesį. Labai gerai atsimenu, kaip kartą viena sesė pasakojo, turėjo paauglę merginą, kuri labai nemėgo. Dukra, kuri labai nemėgo tvarkyti kambarį, nu žinote, paaugliai, viskas suversta, kažkoks jovlas kambarį, nieko per dienas nedaro, tik tai sėdi prie kompiuterio ir prie telefono ir niekaip mama nepriversdavo jos žodžius sutvarkyti kambarių. Ir vieną dieną sako, grįžtu aš, žiūriu, muzika, kažkas dainuoja, viskas namuose kvepia, mano mergina su kilimus valo žodžiu, viskas sutvarkyta, nuvalyta, nušveisti stalai, sakau, kas atsitiko? O, sako, šiandien mano vaikinas pas pusį svečius ateina. Va, matote, jeigu yra motyvas, jeigu motyvas yra meilė, darbai savaime kyla, jų nereikia tau, kaip sakant, organizuoti, nereikia rašyti sąrašo. Žmogus tai daro iš širdies vedamas. Taigi, aš jums sakau, meilė išpildo įstatymą. Taigi, iš tikrųjų, mums ne tik, kad reikia teisingai elgtis, daryti tos teisingus dalykus, mes turime tai daryti iš meilės, o ne verčiami. Iš meilės. Ir kai Dievo meilė pripildo žmonių širdis, kai žmonės priima Dievo meilę, kai jie pamato ir patiria, kaip Dievas juos myli, jie labai lengvai daro tai, kas yra teisinga, elgiasi taip, kaip reikia. Meilė įvykdo įstatymą be problemų. Kai vyras myli žmoną, pas jį nėra minčių, kad reikia susivaldyti, nežiūrėti kitas moteris,
kad kažkaip vat, neleisti savo galvoti, kad nenusidėtum. Jisai nenori nusidėti, jam patinka jo žmona, jis ją myli. Ir lygiai tas pats yra, kai tu myli Dievą. Tau nereikia valdytis, kad tik tu nenusidėtum. Tada žmonės nebevagia, nesinaudoja progom, nes tiki, kad Dievas pasakė ir aprūpins, atsivers iš Dievo keliai išspręsti kažkokius tai finansinius dalykus, nereikės vogti, nereikės apgaudinėti, nereikės manipuliuoti. Todėl jie nemeluoja, nes pasitiki, kad Dievas duos išminties sutvarkyti situaciją, kad Dievas yra už juos ir dėl to nereikia meluoti, kad kažkaip įtikti žmonėms. Sako, pagal savo amžių jūs jau turėtumėte būti mokytojai, bet vis tiek dar vat, esate linkę valgyti tik tai tą maistą, kuris skirtas vaikams, tai yra pieną. Jūs nelinkę prie to rimto maisto. Ir pažiūrėkime, ir ten Paulius toliau išvardina, ką jis laiko tikėjimo pagrindais, tai yra pienas, nuo kurio reikia pradėti ir kurį būtina valgyti naujagimiams, tik atsivertusiems žmonėms. Ir žinote, tiesiog vienas iš tokių kraupiausių dalykų yra matyti, sakysime, 40 metų vyruką, kuris vat, geria kūdikėlių maistą iš buteliuko. Ir aš manau, kad labai daug krikščionių atrodo dvasia būtent taip. Jūs tapote tokie, kuriems reikia pieno, o ne stipraus valgio. Ir čia tikrai nėra komplimentas. Ir pažiūrėkime, kaip Paulius apibrėžė pieną. Kas yra pienas? Paulius sako toliau, Hebrajams 5:13, juk kiekvienas maitinamas pienu, kuris nemoka, nėra išlavintas teisumo žodyje, tebėra kūdikis. Tai žiūrėkite, kuo apsprendžiama dvasinė branda ir dvasinis maistas. Jeigu krikščionis nesusivokia, kas yra teisumas, jis nėra patyręs, nėra išlavintas teisume, jis yra kūdikis. Taigi žiūrėkite, apaštalas sako, žmonės, kurie nesusigaudo, kas yra teisumas, kurie nėra išlavinti teisume, kurie nesuvokia savo teisumo, Kristuje jie yra kūdikiai. Ir apie jokius rimtesnius kitus dalykus kalbėti netenka. Ir Biblija aiškiai sako, kad tie žmonės, kurie atmeta Dievo teisumą, jie turi tik tai vienintelį kitą pasirinkimą alternatyvų, tai yra savo pačių teisumą, suprantate? Jeigu žmonės nepriima, ginčiasi, atmeta, nesupranta Dievo teisumo, kuris mums yra duodamas per tai, ką padarė Jėzus Kristus, žmonės visada remiasi savo teisumu, ar teisingai meldžiuosi, ar esu pakankamai geras ir taip toliau. Ir vat kol žmonės turi tokią sąmonę, jie yra dvasiniai kūdikiai, nes jie nėra išlavinti teisumo žodėje. Ir kai tokie žmonės imasi nagrinėti apreiškimų knygą, dvasinę valdžią ir taip toliau daug dalykų, tai yra kūdikiai, kurie stengiasi įkirsti kažkokias kitokias materijas ir jiems nieko neišeina. Kol žmogus nėra išlavintas Kristaus teisume, kol jis nemoko jo taikyti praktiškai, gyvendam iš toje žemėje, apie jokią dvasinę brandą kalbėti netenka. Taigi aš noriu, kad jūs patys save įvertintumėt, galbūt savo bendruomenę, vat kokiame brandos lygiai jūs šiandien esate. 14 eilutė. Tik subrendusiems dera stiprus maistas tiems, kurie pratybomis išlavino savo pojūčius, kad atskirtų gerą nuo blogo. Ir aš jums sakau, kad kai žmogus yra įsitvirtinęs teisume, kai jis supranta, ką reiškia Dievo teisumas, kai jis supranta, ką tai duoda jam, tas žmogus pradeda įgyti dvasinį skyrimą. Jisai supranta, kas yra tiesa, kas melas. Jisai išlavino savo pojūčius, kad atskirtų gerą nuo blogo, ir toks žmogus yra gabus būti dvasios vedamas. Nes pranašystės apie naują sandorą, apie naują testamentą kalba taip, sako, tai bus laikas, tai bus sandora, kai aš įrašysiu savo įstatymą į jų širdis. Va tai yra nukreipimas. Tai reiškia, kad tavo širdėje esantis Dievo įstatymas per šventąją dvasę nukreips tave ir tu suprasi, kaip reikia tau elgtis, kur reikia tau eiti. Tai yra Dievo vedimo išraiška. Ir toliau toje pačioje raštoje toje pasakyta, ir tada aš būsiu jų Dievas, stebuklus darantis Dievas ir jie bus mano tauta. Tai yra pažadas apie naują sandorą per Jėzų Kristų. Ir toliau ten pasakyta, kad jie visi pažins mane ir visa tai vyks dėl to, kad aš būsiu maloningas, aš pasigailėsiu neteisiojo. Suprantate? Čia yra naujosios sandoros pažadas. Pagrindas yra Dievas pasigailės, Dievas suteiks malonę tam, kuris yra neteisus. Tada tas, kuris yra neteisus, per Dievo malonę taps teisiuoju. Ir tada
Dievo įstatymas bus įrašytas į jų širdis ir jiems nebereikės, kad juos kas pamokytų. Ir tas puikus pažadas pasibaigia tokia rašto eilute ir jų nuodėmių aš daugiau nebeprisiminsiu. Ir įdomu yra tai, kad Naujame testamente apie šventosios dvasios liūdimą pasakytos yra dvi rašto vietos. Pirmas dalykas, kad šventoji dvasia liūdys mūsų dvasiai, kad mes esame Dievo vaikai. Taigi šventoji dvasia visada tau primins, duos tau užtikrintumą, kad tu esi Dievo vaikas. Ir antras dalykas, sako, šventoji dvasia pati paliūdys, kad Dievas daugiau nebeprisimina mūsų nuodėmio. Tai yra, kad Dievas mūsų nekaltina ir nebaudžia už mūsų nuodėmes, todėl kad jis jų nebeprisimena. Taigi, kas atsitinka, kai tu esi laisvas nuo pasmerkimo, kai tu žinai, kad tavo nuodėmių Dievas neprisimena, tu esi laisvas. Nes tada tavo širdis yra laisva jį girdėti. Taigi, o jį girdi, tai yra pratybomis, turi pojūčius išlavintus atskirti geram ir blogam, subrendę, o subrendę dvasioje yra tie, kurie yra išlavinti teisumo žodyje. Taigi, kai tu žinai, kad tu esi Dievo teisumas, kai tu tai vertini iš teisingos pozicijos, tu pradedi atskirti, tavyje pradedi įsijungia, kaip sakant, dvasių skirimo dovanos.